Galima įsivaizduoti daug ką, mėly televizijos žiūrovai. Galime įsivaizduoti, kad ir mes taip galime pakelti savo antrasias pusės. Bet tik įsivaizduoti, o ši pora tai daro. Sudėtingi pakelimai, kai kurie iš jų net iš dviejų variacijų. Du suktukai iš porinio čiožimo, tai yra Todasas ir Libela. Krepšelio pozicija poroje, Twizzlai, įtūpstai, daug čiožimo. Gražus jungiamieji perimai iš elementų, išnaudota visa aikštelė. O dangau, jie nori laimėti šitą šou.